Džainizmas – religinė ir filosofinė sistema, atsiradusi Indijoje 6 amžiuje prieš mūsų erą. Džainistai tiki, kad visos gyvybės formos turi sielą, taip pat iki atgimimo ciklu. Geras žmogus atgimsta aukštesnė gyvybės forma. Visa religinė sistema grindžiama asketizmu bei smurto nenaudojimu prieš jokias gyvas būtybės. Džainų vienuoliai savo gyvenimą grindžia neturtu, paklusnumu, skaistybe. Paplitimas. Statistiškai pasaulyje yra apie 4 milijonai džainų, dauguma jų gyvena Indijoje. Didžiausios džainų bendruomenės yra Rajasthano, Gujarato, Karnatakos valstijose, Maisore, Mumbajuje. Indijoje 0,5% gyventojų yra džainai, Šiaurės Amerikoje ir Europoje po maždaug 25 tūkstančius džainų. Taip pat yra kitur, kur gausiau gyvena indai – Fidžyje, Suriname, Kenijoje ir taip toliau. Istorija. Džainistai yra Džinos Mahaviros pasiekėjai, šitaip yra vadinamas Vardhamana, paskutinis iš didžiųjų džainistų mokytojų. Taip vadinami ir tie žmonės, kurie įveikia savo aistras ir emocijas, pasiekė tobulybę. Pasak hagiografijų, Vaišalės princas Vardhamana, po 12 metų askezės įsilaisvinęs iš karmos ir pasiekęs dvasinį nušvitimą, subūrė sekėjų bendruomenę ir skleidė savo mokymą. Džainizmas pirmiausia plito Gangos baseine, vėliau Dekane, Gudžarate, Karnatakoje. Vienu metu džainizmas buvo įtakingas beveik visoje Indijoje, bet nuo 13 amžiaus dėl hinduizmo ir islamo įtakos plitimas susilpnėjo. Džainizmas Indijos religinėme kontekste laikomas šramanizmu. Jis nepripažįsta vedų autoriteto, todėl nelaikomas hinduizmu. Mokymas. Džainizmo esmė – pagarba gyvybei. Tikima, kad sielos yra amžinos, turi sąmonę, energiją, junta palaimą. Laikoma, jog pasaulis yra visatos dalelė, kuri neturi nei pradžios, nei pabaigos. Visata patiria gausybę kosminių ciklų, kurių kiekviena susideda iš pakilimo ir nuosmukio laikotarpių. Džainai pripažįsta amžinosios būties 5 kategorijas, sudarančią substanciją – judėjimą, rimtį, erdvę, medžiagą ir laiką. Džainizme tikima sielų persikėlimu ir priežasties ir pasekmių grandininiu ryšiu. Anot džainų karma susideda iš smulkių materialių dalelių, kurios kaupiasi sieloje. Pagal tai, kaip žmogus elgiasi, gali kauptis blogoji arba geroji karma. Žmogus gali paveikti savo karmą elgdamasis drausmingai, teisingai, o laisva valia rinkdamasis kančias. Taip jis galės sklaidyti susikaupusią blogąją karmą, apvalyti ir palengvinti sielą. Kad išsilaisvintų iš samsaro, žmogus privalo įgyti 3 brangenybės – teisingą žinojimą, teisingą tikėjimą ir teisingą elgesį. Pagrindiniai 5 džainizmo principai. Nežudimas – siekis nesužeisti, nesukelti kančios jokiai gyvai būtybei tiek jusliškai, tiek dvasiškai. Tiesa – melo atsižadėjimas. Nevogimas – siekis būti sąžiningam, neimti nieko, kas nėra atiduota. Skaistumas – susilaikymas nuo lytinių santykių vienuoliams bei santuokinė ištikimybė pasauliečiams. Nesavanaudiškumas – siekis gyventi kukliai, neėmimas to, kas nėra būtina išgyvenimui, neprisisaistimas prie medžiaginių ir dvasinių turtų. Laikosi epistemiologinio skepticizmo, nevienpusiškumo. Pasak džainų, kalba nėra įgali atskleisti visuminės tiesos, todėl bet kokioje ištarmėje lieka dvilypumo, galimybė suprasti kitaip, abejonės. Praktikos. Džainizme nėra dievų garbinimo, nors būdingi bendraindiški mitologiniai motyvai. Laikoma, kad visata yra savaiminė, nesukurta ir neišnykstanti.
Dievai ir visos kitos būtybės priklausomos nuo tų pačių karminių ryšių. Sekama 24 tirthankarais, kurie, kaip tikima, atėjo skelbti džainizmo mokymo dabartiniu laiko ciklu. Laikydamiesi ahimsos principo, džainai yra vegetarai arba veganai, nesijima jokios veiklos, kuri įtrauktų gyvų būtybių žudimą ar kankinimą. Džainų vienuoliai laikosi griežtos askezės, dažnai badauja, valgo tik tokį maistą, kuris gaunamas nežudant gyvybės, ypatingai stengiasi nesunaikinti gyvybės. Nesutardami dėl askezės griežtumo vienuoliai apie 300 metus prieš mūsų erą skilo į digambarus ir švetambarus. Pirmieji nedėvi jokių rūbų, laikydami rūbų dėvėjimą neahimsinę praktiką, tuo tarpu antrieji siaučiasi į baltus rūbus. Džainizmas pradžioje plito žodį neperdava. Nuo 5 amžiaus džainistinis korpusas pradėtas užrašinėti. Pagrindiniai tekstai yra agamos. Teigiama, kad jie sudarė didžiųjų tirthankarų mokiniai ganadharai. Švetambarai ir digambarai turi skirtingų šventųjų tekstų kanonus. Pasaulietinės liturginės praktikos iš esmės sutampa su hinduizmu. Aukojama vietinėmis dievybėms, švenčiamas divalis ir kitos hindų šventės, maudomi atvaizdai, tikima mantrų gale. Be to, lankomos tirthankarų šventyklos, švenčiama Mahaviros gimimo šventė. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.